Sveiki, su jumis Ribokas TV. Ir ką iš tikrųjų praeitoje laidoje darėme didelį. Tai yra net nepadarytos laidos dar iš tikrųjų. Dariau didelį voblerį, lydekai, bet dabar toks laikotarpis, kad labai karšta ir lydekas nelabai kimba. Tai sugalvojau padaryti mažą vobleriuką ir eisiu žvejoti ešerių. Tai jo, 5 centimetrų bandysim daryti vobleriuką. 5 centimetrų. Labai mažas bus. Ir bandysim pagauti didelį ešerį. O nusipiešim toj trafaretą. Mato toks bus visai nedidelis obeliariukas. Liežuvėlis jis irgi. Čia kažkur. Tai. Nu čia. Ir darysim 5 laipsnių. Pabandysim tokį netradicinį kranką. Bet gal pagausim ką nors iš jo. Tokį pamėginsim pasidaryti. Tada dar akį čia įdėsim. Bet va kažką tokio. Toks mažas labai bus, tai biškiai sudėtingai bus su juo dirbti, bet nieko.
akytės padarytos, ką dabar galim. Uždėsim tą apsauginę sluoksnį prieš dažant dar super klijų. Gerai, tai pradedam su baltas spalvas, spalvinsim visus, pradėsim. Vieną tai yra visas žuvytės nusidažėm ką tik baltai ir vieną iš tų žuvyčių dabar padarysim su raudonu priekiu. Tai yra iki vidurio pusinė raudona. Bus tokia viena. Šitą visai nieką. Gerai, tai va dabar kitą dažysim tiesiog visą geltoną ir bus nugara juoda. Tu tokius paprastus darysi, bet jie iš tikrųjų labai gerai turėtų dirbti vandenį. Tai va, dažom šitą geltoną. Visą. Tai va, prisipylėm juodos spalvos dabar. Ir dar padarysim tokį žalę, irgi su juoda kupra. Tokius paprastus darysiu šiandien. Žalės. Irgi juoda kupra su tokiu pačiu efektu, kaip žinai atrodo. Nu va, baigiam šitą. Ir paskutinę žuvytę darysim rožinę. Iš karto va, užsidedam baltą tinklėlį.
Va, darom savo laką ir lakuosim žuikės. Šitą reiks kartuoti kokius 3 sykius, kiekvieną žuvikę, kad dar sluoksnis užsidėtų. Jo, merki žuvį. Palauksim, kol nudžius va šitie va, įmerksim dar kokius 2 sykius ir bus paruošti žvejybai, galėsim ar įžvejoti.